vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Jūsų ekranuose Kauno panorama ir čia matoma Kauno Žalgirio arena. Visai netrukus būtent Žalgirio arenoje įvyks Betsafe Lietuvos krepšinio lygos savaitės rungtynės, kurias pristato mineralinis vanduo Vytautas. Ana Kavaliauska, kuriam tenka stumdytis su Sauliumi Kulviečiu. Deivisas gauna kamuolį baudos aikštelėje. Kokie judesiai, kokia gražiai verpstė, du taškai. 75-60. Kelias dar vienas buvęs Žalgirio žaidėjas. Koks metimas! Wow. Ko, kairė ranka. Žalgiriečiai, nors situacija Kavaliauskui buvo daugiau negu patogi. Valinskas. Greita ataka ir tritaškis joje. Taip, tas tritaškis turėtų nuimti Valinskas. Viltimas, arčiau krepšio, geras jo perdavimas Morisui. Oh. Dabar jau Morisui nušokdina Brendoną Deivisą. Perdavimo tačiau apsigina Lietkevičius. Kupšas efektyviai užtvėrė kelią Vaitui. Lipkevičius! Gal ir Lipkevičius nori sugrįžti į Žalgirį, kaip ir vėl. Įstringanti Žalgirio ataka. Marius Grigonis kol kas vieną šioje atakoje su kamuoliu. Jos sudėtingas metimas, tačiau Grigonis čia jau biurus į tolimus metimus, kuomet jis dar rungtyniavo Šiauliuose. Vestermanas atiduodė kamuolį Biručiui ir čia Biručio iliustracija. Žinomoje komandoje, taigi... Laikas. Dabar pataiko iš toli, paliktas visiškai laisva. Žalgiris priartėjęs, kad prameta iš distancijos, nors progų tikrai turi. Vaitas greitoje atakoje, galingas dėjimas viena ranka, ekipas vėl bando atsidengti. Pranas Pilepičius vėlgi atakuoja ne iš toli, o mindamas tritaškio liniją. Šiame sezone jam tenka užduotis dengti pavojingiausius varžovų metikus. Kulvietis. Taip, dabar gerai, bet Omavra likus. Kamuolį žalgiriečiai, Vokupas atiduoda kamuolį Deivisui. Deivisas net ir jau buvo, atrodo, praradęs koordinaciją į kartą iš aštuonių. Vilsonas. Jo atradingas perdavimas. Tokio, kurio per vieną ataką neįveiksi. Vilsonas vėl bando atrasti Morisoną. Vienas blokas Morisonui, antro bloko niekas neišrašys. O gulėdamas ant parketo... Rankų darbas gynybai, išpučia kamuolį Valinskui. Valinskas. Išveda metimų į Kulvietį, Kulvietis iš toliai pataiko. Iš priekio išėjo Deivisas Morisonui. Oi, koks! Bet kodėl Deivisas nustojo kovoti? Jis neša didesnė negu įprasta našta rungtynėse. Dabar Brendonas Deivisas pasismagina dėjimu. Gera Žalgirio gynyba. Valinskas gauna bloką nuo Edgaro Ulanovo ir manoje 9-2. Klysta Mavra. Dar vienas perimtas kamuolys. Boltonas greitajame puolime. Simo Jasaičio. Žalgiris perima kamuolį. Geras Deiviso perdavimas ir Simas Jasaitis. Visiškai vintažinis Simas. Boltonas atiduoda jį Ulanovui. Vaitas vėlgi turi laisvės atakuoti iš toli ir antrą kartą nesuveikė gynybinė. Kabelis prasižengti negali. Pažeistas komandinių pražangų limitų. Morisonas, arčiau krepšio, jo sudėtingas metimas. Vilsonas iš toli, galbūt dabar pataiko Džemaras Vilsonas. Na, vienas savaime krašte. Boltonas. Įveikė visų varžovų gynybą, pataiko sudėtingą metimą nuo lentos. Dar viena Ulanovo ir Jasaičio dvikova. Šį kartą arčiau krepšio. Ulanovas bando vienas prieš vieną įveikti Jasaičio ir įveikia. Taip, su kamuoliu Mavra reikia atakuoti Valinskui. Valinskas meta ir pataiko. Prie varžovų nepriartėjo. Vaitas iš toli. Vaitas šiandien kaip snaiperis. Dominikas Mavra. Vėlai priimami sprendimai verčia skubėti. Lietkabelis šį kartą vėlgi sėkmė aplanko Paulių Valinską, kuris pataikė. Viena iš paskutinių Žalgirio atakų šiame ketvirtyje. Perdavimas ir čia tiesiog mūsų laukia atveršti interviu, tai žinoma, bet tai LKL studija. O šiandien Kauno Žalgirio ekipa iškovoja dar vieną pergalę.